Šiandien žiniuose. Altos miesto savivaldybės taryba patvirtino arti 100 milijonų eurų siekiantį 2023 metų biudžetą. 100 milijoninis biudžetas, bet jisai suplanuotas tik 11,5 mėnesio. Altos miesto teatro rožinio trečiadienio akcija teatro žiūrovams suteikė galimybę bilietus į teatrą įsigyti išskirtinėmis sąlygomis. Tokių gerų rezultatų tikrai nebūna jokia kita diena. Alytaus Wolves patyrė antrąjį pralaimėjimą Šiaurės Europos krepšinio lygoje. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinias ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Šiandien posėdžiavusi Alytaus miesto savivaldybės taryba patvirtino 2023 metų biudžetą. Jis sudarys daugiau nei 99 milijonai eurų. Kaip ir kiekvienais metais, didžiausia biudžeto dalis skirta švietimo reikmėms. Daug investicijų bus skirta miesto infrastruktūrai. Nors taryba biudžeto dauguma balsų pritarė, kai kurie tarybos nariai turi abejonių dėl tikslingo ir efektyvaus jo paskirstimo. Alytaus miesto savivaldybės taryba šiandien patvirtino 2023 metų biudžetą. Šiais metais jis sudarys daugiau nei 99 milijonus eurų ir yra kiek daugiau nei 13% didesnis nei praėjusiais metais. 2023 savivaldybė planuoja surinkti daugiau nei 87 milijonus eurų pajamų, 11,5 milijonų persikėlė iš praėjusių metų. Nors taryba biudžetui dauguma balsų pritarė, kai kurie tarybos nariai turi abejonių dėl tikslingo ir efektyvaus jo paskirstimo. Iš tikrųjų, tai biudžetas yra didelis šiais metais, beveik 100 milijonų eurų, tai alytiškiams priminsiu, kad per du metus jisai padidėjo beveik 30%. Tai yra labai didelis. Bet kas liečia jo paskirstimą, tai aš galvoju, kad tai yra blogas paskirstimas ir socialiai neteisingas. Visų pirma, dėl to, kad neatsižvelgta į gyventojų lūkesčius, nes priminsiu vėlgi, kad kiekvienais metais praktiškai nuo pat šios kadencijos pradžios likutis vis didėdavo. Ką tai reiškia? Reiškia, kad šiemet perkeltas praeitų metų likutis 11,5 milijono, jis iš tikrųjų buvo nepanaudotas, netliepta į gyventojų lūkesčius, neįvykdytos kažkokios infrastruktūros projektai, neišmokėti atlyginimai, nesutvarkytos gatvės, nesutvarkyta problema patekti pas gydytojus, neinvestuota į švietimo sistemą, neskirtos lėšos švietimo pagalbos specialistams, tų pačių mokytojų padėjėjų etatams. Ir vis buvo sakoma, kad krizė, COVID-as, ekonominė krizė, karas Ukrainoje, viskas labai blogai, pinigų trūksta, netrūksta pinigų. Pinigų Alytaus biudžete, aš jau trečius metus iš eilės tą ir viešai sakau, ir komitetuose, ir posėdžiuose tarybos, kad pinigų yra daug ir per daug. Nes priminsiu, į 21 metus buvo perkelta 7 milijonai, į 22 metus virš 7 milijonų, šiemet 11,5 milijono nepanaudotų. Biudžetas patvirtintas ir džiugu tuo, kad jis patvirtintas dauguma balsavusių. Iš tikrųjų tikrai jisai nėra, kad būtų pilnai patenkintas, yra tikrai vietų, kur yra, aš manau, eigoje šių kalendorinių metų jis bus taisomas. Ir tikrai aš kaip švietimo darbuotoja, tai tikrai ir švietimo įstaigose yra to komas, kaip komitetas švietimo, kultūros ir sporto prašymė, kad įtrauktų į biudžetą nėra įtraukta, bet aš tikrai tikiuosi, kad koreguojant biudžetą bus tai pataisyta, nu, o vis tiek, ar vėliau ar anksčiau vis tiek biudžetas turi būti patvirtintas. Ir kadangi pasitvirtino iš pirmo karto balsavimo, tai aš tai yra gerai, bet tikrai tai nėra, kad pilnai jis būtų patenkintas visomis rytimis. Tai jis tikrai yra koreguojamas. Šiandien aš posėdžio metu pasakiau, kas mane šiek tiek neramina, svarstant, priimant biudžetą. Tai viena iš tų sričių pasakysiu, kad jo pateikimas 10 mėnesių buvo labai neteisingas ir aš manyčiau, kad taip ateity daryti negalima. Tai šiandien posėdį sakiau, bet iš kitos pusės džiaugiuosi, kad tas biudžetas priimtas, nes tai svarbiausias dokumentas. Jį reikia priimti, su juo reikia dirbti ir jau raginau, kaip aš pajuokavau šiek tiek, jau rytoj reikia pasiruošti jo pakeitimui. Gyvenimas taip pat daro pakeitimus ir biudžetas turi būti keičiamas. Aš manyčiau, kad beveik visos rytys, kurios biudžete egzistuoja, jos dar reikalauja papildomų pinigų. Bet
tai jau detalės, kurias reikia toliau kiekvienoje vietoje atskirai nagrinėti. Aišku, pradžioje pirminėme variante labiausiai buvo skaudu, kad nepatenkinti švietimo įstaigų darbuotojų atlyginimai, komunalinės išlaidos, bet dabartiniame etape yra patvirtinta taip, kad atlyginimai yra 11,5 mėnesių, komunalinė mokesčiai 11 mėnesių, tai yra gerai ir aš tikrai tikiuosi, kad metų eigoje vis tiek susikaupė biudžeto likučiai ir tai tikrai nesudarys problemų. 100-milijoninis biudžetas, bet jisai suplanuotas tik 11,5 mėnesio. Ir vėl teigiama tarybos nariam ir miestiečiams sakoma viešai, kad trūks pinigų. 22 metai tikrai sunkesnė negu dabar 23. Bet dar kartą pakartosiu, 11,5 milijono nepanaudotų lėšų perkeltai 23 metus. Per paskutinius 10 metų nebuvo tokio biudžeto, kad neužtektų 12 mėnesių, kad tai yra nesubalansuotas biudžetas. Tai aš manyčiau, kad iš tikrųjų blogas biudžetas. Ir kolegos tiesiog ne visi susigaudo biudžete. Už tai kartais aš girdžiu komentarus, kad pinigų užteks, duok dėvė. Bet nu negalima šitai priminėti ir balsuoti už biudžetą, jeigu jis yra nesubalansuotas. Aišku, ta dauguma socialdemokratų ir konservatorių yra tandemas pas juos, sutarta viskas atvirai pasakius, tegul jie balsuoja, aš negaliu už tokį biudžetą balsuoti. Kaip ir kiekvienais metais, didžiausia 2023 metų Alytaus miesto savivaldybės biudžeto dalis skirta švietimo reikmėms. Sumanios ir pilietiškos programos įgyvendinimui numatyta skirti daugiau kaip 50 milijonų eurų. Daug investicijų bus skirta miesto infrastruktūrai. Alytaus miesto teatro rožinio trečiadienio akcija teatro žiūrovams suteikė galimybę bilietus į teatrą įsigyti dvigubai pigiau. Per vakar dieną buvo išparduota per 300 bilietų į Alytaus teatro repertuaro spektaklius. Populiariausias rožinio trečiadienio pasirinkimas buvo spektaklis Revizorius. Alytaus miesto teatras vakar paskelbė rožinio trečiadienio akciją, kuri suteikia galimybę įsigyti du bilietus į norimą teatro spektaklį už vieno kainą. Rožinio trečiadienio akcijos teatro gerbėjai nepraleido. Pasak Alytaus teatro direktorės Inesos Pilvelytės, per vakar dieną buvo parduota daugiau nei 300 bilietų į įvairius miesto teatro spektaklius. Na, tokių gerų rezultatų tikrai nebūna jokia kitą dieną. Netgi galbūt ir prieš kalėdas, kada iš tiesų padidėja perkamumas, tikrai visi, na, tie, kurie dar nebūna sugalvoję dovanų, ką padovanoti savo artimiesiems, labai dažnai tikrai prieš kalėdas dovanoja tiek kuponus dovanų, tiek ir bilietus į teatro spektaklius, teatro renginius. Bet, kaip žinia, sausio mėnuo visuomet būna toks sausesnis sausas. Ir tikrai galvodami apie teatro auditorijos plėtrą, apie rinkodarą, laiks nuo laiko skelbėme tokias rinkodarinės akcijas, rožinius trečiadienius. Jeigu žinom, kad įvairiose prekybos centruose vyksta juodieji penktadieniai ir taip toliau, tai mes kažkada sumastėme, kad na, nuspalvinkim tą teatro dieną rožinę spalvą ir lai būna rožinis trečiadienis. Kuomet niūrų žiemos trečiadienį galima paversti savo šventę ir padovanoti tiek savo, tiek savo artimiems žmonėms bilietą į teatrą. Juolab, kad artėja vasaris, o tai yra, na, galima sakyti, meilės mėnuo, kada galim pasikviesti savo draugus, savo artimuosius į teatrą. Rožinio trečiadienio akcija taikoma tik Alytaus miesto teatro spektakliams. Pasak teatro vadovės, taip siekiama didinti miesto teatralų sukurtų spektaklių žiūrovų auditoriją. Rožinis trečiadienis turi tokią savo paslaptį, niekada neskelbėme labai iš anksto, tiesiog norime palikti tokią mažą smagią intrigą ir paskelbti tam, kad būtų kažkoks nedidelis netikėtumas. Jo idėja labai paprasta, išties tam, kad galvodami apie savo teatro auditorijos plėtrą, paskatintume žiūrovą dažniau lankytis teatre.
Tad dabar akcija buvo sausio mėnesį ir ar teatro žiūrovai gali tikėtis, jog tokia pati akcija bus skelbiama ir vasario mėnesį? Taip, tikrai galvojame apie vasario mėnesį. Tiesiog sekite mūsų naujienas socialinėme tinklapyje, mūsų teatro tinklapyje ir tikrai apsilankykite rožinėme trečiadienyje. Kokie tie artimiausi spektakliai, kuriuos bus galima aplankyti žmonėms, kurie įsigijo rožinio trečiadienio bilietus? Tai greičiausiai laukia Zuikis Puikis jau šį šeštadienį, Grybų taika, taip pat spektakliai tokie kaip Marytė, Revizorius, kasgi čia dar Viešbutis Renesansas, iš tiesų į kai kuriuos jau yra pilnai išparduota ir jau bilietų nebėra, vėlgi rožinio trečiadienio dėka. Na žodžiu, laukiame labai mūsų teatre, lankykitės, sekite mūsų naujienas. Rožinio trečiadienio akcijos metu daugiausiai bilietų parduota į vieną naujausio Alytaus teatro spektaklių Revizorius. Aš labai nustebau, bet iš ties tai buvo Revizorius. Taip, Revizorius yra vienas naujausių mūsų teatro pastatymų suaugusiems ir tikrai ganėtinai populiarus ir jau girdėjau įvairių atgarsių tarp žiūrovų, visokių žiūrovų, net tame tarp ir tarp politikų, nes, na, paliečiamos įdomios temos tame spektaklyje ir iš ties labai drąsus spektaklis. Vieni jį priima labai gerai, yra tokių, kurie tiesiog nekantriai neišlaukia pabaigos. Nes spektaklis tikrai daugiaplanis, daugiasluoksnis, yra kur ir labai pasijuokti, yra vietų, kur reikėtų labai rimtai ir susimastyti. Taigi, Revizorius buvo pats populiariausias rožiniame trečiadienyje. Bilietas į Alytaus miesto teatro spektaklius kainuoja nuo 3 iki 14 eurų, tačiau galvojama, jog teatro bilietų kainos neišvengiamai kils. Kainos yra labai skirtingos, todėl kad Alytaus miesto teatre yra 2 salės, vėlgi spektakliai yra įvairiai auditorijai, tiek vaikams, tiek suaugusiems. Taip pat, žinoma, galioja nuolaidos mūsų seniorams, moksleiviams, studentams. Na, tikrai kainos nėra didelės. Ir, na, aš nebejoju, kad šiais metais, ko gero, reikės imtis tų nepopuliarių veiksmų ir didinti bilietų kainą. Todėl, kad jos iš ties jau senokai kainodara buvo peržiūrėta, vėlgi ketinimų buvo nemažai ir anksčiau, bet tai pandemija, kur vėlgi atrodė, na, tiesiog socialiai nelabai atsakinga didinti tas kainas, nes ir taip nelengva žmonėms. Vėliau karas Ukrainoje. Ir taip vis kažkaip, vis galvodavom, gal dar ne laikas, gal dar ne, bet patys vertiname ir tai, kad išties didėja visi ir komunaliniai mokesčiai, ir teatro patalpas išlaikyti irgi nėra labai paprasta, taigi ko gero reiks tas kainas didinti, nes dabar kainos yra, bilietų kainos yra tikrai nedidukės ir vaikams, pavyzdžiui, bilieto kaina į spektaklį yra 3 eurai, na, o patys brangiausi bilietai yra bilietai į naujametinius spektaklius, jeigu didžiojo salėje 18 eurų. O tai štai tokia yra paklaida, bet visuose, na, tradiciniuose, eiliniuose repertuaro spektakliuose galima apsilankyti už 6 eurus. Alytaus miesto teatre spektaklius kuria 13 teatro trupės aktorių. Sausio 23 dieną apie 12 valandą Alytaus rajono kelyje Vaiduviai Jurkionys Alytus antrajame kilometre prasilenkdami susidūrė 2 automobiliai Toyota ir Volkswagen. Dėl kalties vairuotojai nesutarė, todėl įvykis bus tyrimas policijos pareigūnų. Sausio 23 dieną apie 16 valandą Alytaus rajone Alovės kaime prasilenkdami susidūrė 2 automobiliai Hyundai ir Ford. Dėl kalties vairuotojai taip pat nesutarė, todėl įvykis bus tyrimas policijos pareigūnų.
Sausio 25 dieną apie 11 valandą Prienų rajone Pakuonio miestelyje namo kieme vyras pastebėjo, kad pavogtas jam priklausantis automobilis Volkswagen Bora. Nuostolis 500 eurų. Sausio 25 dieną apie 19 valandą Druskininkuose Čiurlionio gatvėje vyras smurtavo prieš kitą vyrą. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Vakar Izraelyje Šiaurės Europos krepšinio lygoje Alytaus Wolves patyrė pralaimėjimą. Trečiadienio vakarą Šiaurės Europos krepšinio lygoje pralaimėjimą vėl patyrė Alytaus Wolves komanda, kuris svečiuose 84-90 krito prieš Nezions Irony ekipą. Du ketvirčius kova vyko apylygiai, tačiau iniciatyva Wolves labiau perėmė po ilgosios pertraukos. Eigirdo Žukausko ir Ado Juškevičiaus duetas leido Wolves įsiveržti į priekį. Visgi paskutiniojo kėlinio pabaigoje įvyko lūžis, po kurio alytiškai paleido žaidimą ir pergalę iš savo rankų. Alytaus Wolves gretose įsiskyrė Adas Juškevičius ir Eigirdo Žukauskas pelnė po 20 taškų. Ahmadas Kaveras surinko 16 taškų. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Penktadienio naktį Lietuvą pasieks šaltasis atmosferos frontas, daug kur numatomi krituliai. Didžiojoje šalies dalyje vyraus sniegas ir šlapdriba, pajūryje lietus. Kai kur gali susiformuoti silpna lijundra. Dieną situacija mažai keisis. Krituliai daugiausia, nedidelis sniegas lankysis pietrytinėje šalies pusėje. Vakariniuose ir šiaurės vakariniuose rajonuose bus sausiau, vietomis bus slidoka. Pūs vidutinio stiprumo šiaurinių krypčių vėjas. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje termometrai rodys 1 laipsnį šalčio. Kaune ir Klaipėdoje temperatūra svyruos apie 0. Penktadienio dieną Alytuje, Vilniuje ir Kaune bus 1, Klaipėdoje 2 laipsniai šilumos.